ausytės. Nu, iš tiesų vos ne hobito nemiegojau. Tai jo, tuoj 15.09. Aš va čia pat prie registratūros. Na, tiksliau 600 metrų iki registratūros. Tai sakyčiau, labai arti miegojau. Na ir šiandien patirsime, ką reiškia būti hobito. Tuoj išbandysim visą turą. Ką gavau savo bilietą? Hobbiton Movie Set. Važiuosim į experience'ą. Real thatched roof from the middle of the lake in the background, followed by the double arch stone bridge and then a world famous green dragon. This is where we enjoy our complimentary drink later. Now guys, this place where we are right now is called Gandalf's Cutting, and this is because Gandalf, the wizard, he rides his horse cut here into Hobbiton, and that's the first glimpse we get of Hobbiton. Now in that scene we do have Gandalf, the tall wizard, and Frodo, only a small hobbit. I don't think we have any small hobbits with us today, do we? Sometimes I like to use them to compare them to the size. But we had a bit of a problem too. Because all the actors that we had, the actor for Frodo and for Gandalf, they were only regular sized. So we needed to create a big height difference. What did we do for that? We built the hobbit holes according to different scales. So this hobbit hole over here is 60% human scale, while that hobbit hole over there is 80% human scale. So what they did is whenever they would film Frodo, the small hobbit, they would place him there to make him appear a bit smaller. And then whenever they would film Gandalf, they would place him there to make him look taller. Yeah. In that scene, you can also see them just next to each other on that horse cart. And again, there was a need to create a big height difference. So they used a movie magic trick called forced perspective. So what they did is they built a special horse cart. They put Gandalf in the front and then Frodo actually 3 meters behind him in the back. And you can see that. And there's like their horse cart is kind of split into two. But honestly, it's hard to spot that. So I had to stop the video when I was watching it once I knew it to figure it out. I think also they raised Gandalf's seat a little bit, but that's what they did. And then it works out in the end. Magic. Now guys, I do know we have some fans with us here today. If you turn around, you see that blue door over there. This is where fan favorite Mr. Proudfoot lives.
atrodo žiauriai gerai. Hobitonas. Ir sakė, kad visas šitas buvo pastatyta per 2,5 metų. O lyginant tiek, kiek buvo žiedų valdovai parodyta, tai yra tikrai dar nėra tiek daug. Tai truputį apmaudu, bet smagu tai, kad turistai gali čionais atvykti ir pamatyti visą tai. Net medus, sakė, tikras. Daug kas tikra. Kas yra netikra, bet visa konstrukcija, visi nameliai yra tikri, statyti rankom ir ne jokia imitacija. Kol važiavom autobusu čionais, tai tenais per televizorių pradėjo rodyti Peterį Jacksoną, kūrėją šio filmo. Ir sako jisai, dažniausiai filmas taip, jisai lieka pakankamai amžinai, galima taip teikti. Bet kostiumai ir visi dalykai, kurie buvo sukurti filmui, dažniausiai pakeičiami, išmetami, sunaikinami. Ir sako, smagu tai, kad vat, Hobitonas išliko toksai, koks jisai yra. Ir yra tokia galimybė jums pamatyti tai. Nes dažniausiai to neįvyksta, kai filmai būna baigti filmuoti. Tos vietovės tiesiog apleidžiamos, vėl sunaikinama arba sugražinama taip, kaip prieš tai buvo. Ir tas filmo setas, jisai, nu, neišlieka. Tai va su Hobitonu yra, sako, smagu tai, kad viskas yra tikra, išlikė ir galit pamatyti. Jei neklystų, yra 38, štai va tokie namukai. Kiekvieną jį galima įeiti, aišku, įeiti kaip filmuojama. Mums turistams neleidžia lysti vidų, neleidžia labai čiupinti, bet apeiti tą kelią viskas patogiai yra. Sumaišiau 39 nameliai ir dar buvo 5 pastatyti Hobito trilogijai. O iš Duvalo buvo naudoti pirmi pastatyti 39 nameliai. Įdomus faktas tai, kai čionais pastatė ir 2000 metais baigė filmuoti Žiedų valdovą, nes jie tenais per 1,5 metų, man atrodo, sufilmavo beveik visas 3 dalis. Ir tai nuo 2000 metų šita visa vietovė iš tiesų buvo daugiau mažiau apleista ir nelabai čia kažkas vyko. Taip pat yra ir privataus žmogaus teritorija ir Peteris Jacksonas tiesiog su sraigtasparniu skraidė virš Zelandijos ir ieškojo, kur būtų tinkamiausia vietovė pagal knygos aprašymą ir tiesiog rado šitą vietą su ežeru, nes buvo esminis dalykas, kad nuo ežero būtų kylančios kalvelės. Ir tada jau buvo derinimai su sklypo savininku, kad leistų čionais štai va viską transformuoti ir perstatyti. Parengti visą šitą teritoriją su namukais, takeliais ir visą kompoziciją. Na ir čia Bilbo Begginso namas. Va pypkė, knygutė, viskas autentiškai. Įdomus faktas tai, kad jie čionais ant stogo užkėlė netikrą medį, nes pagal aprašymą namas buvo po medžiu, tai kadangi buvo sudėtinga atgabenti tikrą medį su visais šaknimis ir dar po apačią, nu, ta prasme, dar pastatyti namuką ir viršaus kalt medį, tai jie pastatė netikrą medį, kuris atrodo labai tikroviškai. Su visais lapeliais, šakom. Visa teritorija yra 1250 akrų, dabar nepasakysiu tiksliai kiek arų, bet nemažai, tai kasdieną čionais šitos yra teritorijos darbuotojai, viską prižiūri, žolę pjauna, rūpinasi sodais, ta prasme visi daržai, kuriuos praėjom irgi tikri, tikri vaisiai, tikros daržovės, kuriuos taip pat augina čionais darbuotojai ir savo namo parsineša. Ir matosi, kad grupių tikrai pakankamai nemažai skirtingų keliose vietose, ten tolumoje, čionais ateina. Tai matomai teritorija yra
keletą patekimo vietų ir pradeda visi iš skirtingų lokacijų savo turą. Tai taip iš tiesų grupės nesusikerta ir visi apeina viską. First, guys, applause, congratulations, you made it all the way up the hill. It's the only hike of the day, I promise, from now on. Downhill only. Now, guys, welcome to Bag End, our most famous hotel. This is the home of Bilbo Baggins and Frodo Baggins. And usually I say it only has some decoration on the inside, you can't walk in. And the part where you can't walk in is actually true. So this one only has 2 or 3 meters of decoration on the inside, and then there's a wall. But I think most of you saw earlier at the fisherman's house that most of our hobbit holes are more like little garden sheds. Yeah. So actually you can open them. But usually we only use them to store first aid kits in there. Truputį pataisė. Tikrajam Žiedų valdovų trilogijai buvo naudotas nupjautas ąžuolas, kuris beveik identiškai buvo naudojamas, bet paskui jis labai greitai pradėjo vysti. Jį pašalino ir pastatė jau Hobbitų trilogijai šitą plastikinį. Bet pamatė Peteris Jacksonas, sako, lapai netitinkamos spalvos. Tai čionais 240 tūkstančių lapų, tai visus jos turėjo perdažyti. Lapai buvo iš Taivano. Yeah. Prisėsiu čia. Matoletas. Aš jau visai patogus. Tai tik tais va, čia nais yra va, 3 namukai, kurie yra pilnai įrengti. Kaip patys matot, aišku, visos lubos yra žemesnės, viskas sumažinta taip, kad būtų pagal hobitų dydį. Ir jo, viskas čia super. O visi kiti namukai iš tiesų kaip ir duris atsidaro, bet už tų durų tik tais gal koksai metras ir viso jau aklina siena. Tai tokie
mažas tik tais patalpėlės. Bet toks, kad va kaip pilnas namas, tai yra tik tais trys namukai. Įdomus faktas tai, kad šitie žiedų valdovo 39 namukai ir dar 5 Hobito trilogijos namukai turėjo būti registruoti kaip tikri namai pagal Zelandijos įstatymą. Bet kadangi planuota buvo po žiedų valdovo trilogijos filmavimo tiesiog šitą teritoriją, nu žodžiu, panaikinti, tai jiems kaip ir nereikėjo tiems namukams tų leidimų, kad tai yra namai. Bet kai pastebėjau, kad žmonės pastovė eina ir čia žiūri ir ieško tos vietos. Ir dar kai buvo nufilmuota Hobbitų trilogija ir viskas vėl atrenovuota, atstatyta, tada jau nusprendė, kad jiems visiems suteiks normalias registracijas ir įformins kaip 44 namus šitoje teritorijoje. Šiaip tai labai jauku, bet tą jaukumą labai lemia ir tai, kad daug medžio ir apšvietimas labai gerai sudėliotas. Tas visos mažos lemputės sukuria tokį labai gerą jausmą. Štai ką reiškia geras apšvietimas namuose. Čia galėtų viršui būti kokias tiesiog porą didelių lempų ir tikrai to nebūtų. Bet vat visur sudėta. Ir gražiai labai apsišviečia. Geras šiandien tipo šulinukas imitacija ir tie šviečiantys sliekai irgi padaryti, kaip ir aš buvau urvuose. Excuse me, the way out is this way. Bet šiaip iš tiesų čia erdvės, tai visai nemažai tų kambarių. Net sunku buvo visus apeiti. Čia žalio drakono baras, kurie tenais irgi šventė. Ir galima nusipirkti ir alaus, ir sumuštinių, ir nealkoholinio alaus, ginger beer. Hello, what would you like to drink? I'm not drinking actually, but you don't have like tea or coffee, right? Yes, we do have it just around the corner yourself. Cool. Galima ir kavos pasidaryti. Muzikėlė groja filmo sauramai. Kavutė, židinukas, lafa. Turas eina į pabaigą už 15 minučių. Mūsų laisvas laikas pasibaigs ir tada jau įdėsime atgal į autobusus. Bet jo, šiaip, tai vat, nuo 9 iki 11, 2 valandas turas. 70 eurų kainavo, tai tai turbūt vienas ilgesnių turų, ką teko čia Zelandijai patirti. Ir
Na, labai geras turas, tikrai reikia pripažinti. Ir gidė tokia faina, labai smagiai viską papasakojo. Tai įdomus faktas tai, kad tie visi namukai, tos visos durys, buvo pagamintos skirtingų dydžių. Tai 60-80% tikro žmogaus. Nes kadangi parodyti filme reikėjo, kokie hobitai yra maži, o Gandalfas didelis ir aukštas, reikėjo tam tikrų tokių triukų. Ir pavyzdys, kai Gandalfą filmuodavo, jisai stovėdavo prie durų, kurie yra 60% tikro žmogaus ūgio. O kai jau hobitus filmuodavo prie tų pačių namų durų, jie atsistodavo prie kitų durų, kurie yra 80% žmogaus ūgio. Ir tas toksai vizualinė apgaulė, kad hobitai mažiukai yra, o kiti yra dideli žmonės. Tai žodžiu, va, tokie va, triukai buvo naudojami filme, kad tą perspektyvą ir dydžių skirtumą išgauti. Šiaip fainai sužinot. Ir minėjo, kad oficialiai turai prasidėjo 2003 metais berods, bet kadangi po filmo kaip ir buvo nuspręsta, nu, didžiumą dalį išardyti ir nugriauti, tai tie turai būdavo labai tokie, nu, pakankamai primityvūs ir tie visi išdirbimai, namukai, tokie labiau konstruktyvas tik likęs. O po 11 metų, kai buvo Hobbitų trilogija nufilmuota, tada viskas buvo atkurta ir jau palikta jau labai detaliai. Tai sakė gidė, kas buvo va, tame tarpe tarp 3 ir 11 metų. Ir dabar, tai sako, skirtumas tikrai nemažas. Bet jo autobusas po autobuso važiuoja, tai žmonių skaičiai kosminiai. Ir dabar žiema, tai vasarą aš net neįsivaizduoju. Tai neveltai tas ir sakė, ne gidas, o menedžeris kempingo, kad jo draugas 4 dienas laukė, kol gavo rezervaciją į Hobbitoną. Žiauro. Štai išvažiavau iš kalvelių, grįžtų truputį į lygumas. Judu iš tiesų dabar šiaurinė dalimi Hamiltoną vėl pravažiuosiu. Ir toliau kilsim į viršų, link Auklando. Puškau čia visai tų kalniukų. Bet gražios kalvas, žalias, su ovelėm. Čia visai normalių mašinų prisirinkę. Kas čia, turgus ar mišės? Ar gal futbolą žaidžia? Regbi? Kažkas yra, kažkas vyksta. Palauk, čia kas, penktanis? Jo, penktanis. Nu, ir ko ne Majamis, auga bananai, palmės, tik tai, kad temperatūra turėtų būti biški 20 laipsnių daugiau. Na gerai, čia žmonės draugiškesni ir švariau. Bet, jo, kartais, kai važiuoju, tai pro miestelius toks pasijaučia, kartais amerikoniškas vaibas. Kiemukai sutvarkyti, žalytė nupjauta, gyvatvorės apgenėtos, palmės auga. Nu, jei nejustum temperatūros, tai tikrai susimaišyti būtų pakankamai lengva. Važiuoju dabar link tokio pėsčiųjų tilto, nusižiūrėjau žemėlapį, kaip ir turėčiau netoli ten gerai permėgo. Čia jau gausias šonas Hamiltono, dabar aš šiauriniai daly miesto.
7 kilo jau turiu. Kai faina vietelė. Čiuk, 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 čiuk. Vištelės. Šitos sakė irgi neskraido. Vietinės. Tokios melsvos. Nu ką šia per vietą. Riverite. Jo, pagal planą aš dar čia nusimatęs 2,5 km važiuoti ir tenais prie tokio pešiųjų tilto. Miegoti. Truputį aukščiau. Bet aš nežinau, ar ten gausi tokią gerą vietą. Čia tu visai fainai. Nes čia tik dviratininkai gali pravažiuoti. Ir niekam netrukdysiu. Nu, biškį galiu pavažiuoti, gal kažką rasiu. Gal toliau nuo tilto šito. Nes čia dabar visas šitas takas eis palei upę. Nors čia matau irgi va. Pagaliau ploto neaptverto. Patikėkit, tokį plotą rasti nuo šalo ir neaptverto, tai jau iššūkis. Žiauri gražus vakaras. Šiaip žiauri smagi dienelė. Tokia visa pakilėta. Ir oras geras, ir hobitonas. Žodžiu. Pastos nusipirkau, nes pasibaigė. Nu, pravažiavau visą taką. Ši buvo pora vietų, bet galvau gal kažką geresnio bus, bet taip ir atsidūriau jo ant tilto. Šiais čia nai senoj pusėj jau toli tikrai neminu ir kažkur stoju. Dabar mačiau Kaune. Statys tiltą pėšių ir dviratininkų per Nerį. Fainai. Sirenos. Gal testuoja. Nu va. Radau vietelę. Šalia tako. Plokštumo. Suvaizduoja į senuosius paparčius. Skardis. Upė. Super. Čia nes golfo laukas. Tai turėtų būti ramu. Ir šviesu. O jau 17.33. Tai jau jaučiasi. Jau ir Auklandas už kokio 100 tiktais kilometrų, tai jau pakankamai šiaurė esu. Jo, jeigu žiūrint, tai aš jau pakankamai aukštai. O va šiandien tai nuo Hobitono. Taip, žemyn. Padariau klipelį per Temiro miestelį. Tada taip, žemyn, tada vėl per miestą pusiau. Ir žodžiu, čia išlindau. Ir dabar toliau judėsiu link pakrantės. Kiek įmanoma. Ne, mane krauna. Žodžiu, taip. Pro Auklando šoną. Taip. Čia važiavau žemyn. Čia kilsiu aukštyn. Na, žodžiu. Tai čia mano artimiausias miestas yra Horotiju. Horotiju. Reik pasižiūrėti, kada saulėtikis Horotijų. Horotijų 5.13. Neblogai. Na, galite palikti čia nais YouTube'į komentarą, kas jums labiausiai patiko iš Hobitono. Arba gal ko norėjote daugiau pamatyti. O aš einu baigti pakuotis ir ilsėtis.
Tai ačiū, kad buvot. Tikiuosi patiko. Sutiksime rytoj ant dviračio. Iki bičiuliai.